vaikučiai visi pas mane dabar yra po 12, tai kam labas vakaras, kam labas rytas, tai kadangi ruošiuosi kelionę ir dar visą elektroniką tikrinu, tai šiandien kėliau droną ir pagalvojau, reikia išbandyti kelias funkcijas, kurias retai naudoju, bet kartais prireikia. Ir net nebuvo šiandien planas toks, kaip norėjau padaryti kažkokį vlogą, bet kažką galvojau, bet nieko nesugalvojau, apie ką galėčiau jums pavloginti. Ir kaip tik tada gimė idėja, o galiu kažką apie droną. Nors žinau, kad jūs pažadėjęs esu drono savo apžvalgą, sulyginant su kitu pigiu dronu, kurio vertė 170 eurų ir draugas man jį paskolins. Bet aš nežinau, ar gausiu tą droną iš draugo, nes dabar oro sąlygos kaip ir nekokios didelis vėjas, tai labiau tikėtina, kad tas dronas tiesiog nuskris kažkur į tolumą, tai tokio sulyginimo turbūt iki kelionės neišeis padaryti, tai bet šiandien pasikėliau savo erą ir realiai apie droną tai jau senai svajojau ir galvojau tokią kaip pagrindinę funkciją, man norėjau, kad jinai tarnautų kaip toksai seklys, kur galėtų tave filmuoti ir tarkim mano atveju minu dviratį ir mane filmuoja dronas, mane sekdamas, tai man čia buvo tokia kaip ir didžiausia užgaida iš drono, bet kai nusipirkau, tai truputį viskas tapo kitaip, nes drono baterija tikrai ilgai nelaiko ir tada jau tu nebeturi žaidimo tenais išbandinėti viską, o tiesiog noriu greičiau užfiksuoti tuos gerus, gražius kadrus ir tiesiog savo rankom ten viską greit sufilmuoju, suskraidai ir viskas užčekini dronai, kuprini ir toliau važiuoji, tai tada viskas gaunasi ant tempo ir ten neužtenka žaisti. Bet čionais tikrai didžiai prigalvojęs daug tų visokių bairių, tai tas normal, tai visą laiką, kur standartiškai savo rankom valdai, po to tripodas, tai ant to funkcijų naudoji, kai būna stiprus vėjas ir reikia stabilių kadrų, tai jis tiesiog prilėtina tą droną, padaro jį stabilesnį. Cinematic mode, tai tokie bairiai, kaip skrenda dronas ir tu kai nustoja skristis dar truputį lėtina ir ta prasme nesigauna jokių trikdžių. Jis labai viską plastiškai daro, tavo visus valdymus tos taigius jis padaro plastiškai, tai va dėl to gali būti ramus. Po to tap flight būna visokie pasirinkimai, pirmyn atgal, skridimo trajektorijos, point of interest, tai tu žymi vietą ir dronas apskrenda, smart capture, tai valdymas apskritai rankomis, tavo mimikomis, ten to visokio tu yra gestų, šitą šiprelį niekad nebandžiau, nes kai tu įsijungia rankų valdymas, tu nebegali valdyti su pultu, tai jeigu tu ten netyčia jį ten išplėsdamas rankas parodysi, kad skristų tolyn, tai biškai bijau, kad ten per tolyn nuskristų, nors realiai tai viskas yra iki 20 metrų su šito. O tas va Active Track, ką va dabar išbandžiau, tai pagalvojau būtų visai įdomu vėl kartą pasibandyti, pradžiai ramiai ėjau, nu vis sekdavau kamerą, ar mane seka stabiliai, bet šiaip viskas normaliai, ta prasme, žinoma, aš šitam atveju buvau išsijungęs visus sensorius iš priekio, iš galo ir iš apačios. Tai jisai nemato jokių trikdžių. Jeigu bus priešai šaka, tai šaka ir trenksis. Tai tas biški pavojingiau, bet tas duoda, jeigu tu nori plastiškesnio vaizdo ir tada jis be trikdžių praskrenda kažkokioj siauresnėj vietoj. Tai šiuo atveju, pavyzdžiui, pradėjau bėgti, galvau, kai pradės mane sekti, bet viskas šiaip realiai sklandžiai, aišku, va to šakos dešiniai yra, tai jeigu aš jau būčiau įsijungęs tuos daviklius, kad matytų, kas prieki yra, tai jau klausimas, ar jisai taip pasklandžiai praskristų pro tą medį, kur netoliese yra. Jisai tikriausiai biškį sustotų ir tada galėtai pradėtų skrist, gal biškį į šoną paskristų, bet žodžiu, jau nebesigautų sklandaus kadro. Ir čia naisvą bėgau, pamačiau tą senutę,
galvau, kabins ar nekabins, ta prasme, ar Epsas supranta, kad aš čia bėgu, ar pradės ir močiutė sekti, tai aš ją apibėgau tiesiog, tačiau tie stulpai iš dešinės irgi nelabai vilioja, tai čia tikrai, jeigu būtų jungti sensoriai, dronas taip sklandžiai nepraskristų. Ir pabandžiau dabar duoti gazo, tai galiu sakyti, kad sekimo funkcija tikrai yra superinė, tai aš manau, kelionės metu tikrai išeisiu ją panaudoti. Tik aišku, bandysiu ten, kur atviros vietovės, laukai, nežinau, kur nei medžių nėra, nei automobilių daug, tai nes irgi, o čia mano firminis gestas, come here. Reikia atsargiai, nes jisai tave seka ir ten, tarkim, mašina važiuos iš galo, kokią fūrą ir bum ir nutėkštą droną, tai va tokių dalykų reikėtų truputį privengti. Nu, grįžtant dar prie funkcijų visokų, tai yra quick shot. Tai quick shot dar išsiskleidžia į tokius kelis punktelius, tai čia mes pirmasis tiesiog kažkokia trajektorija skrenda, po to circle aplink tave apskrenda lygiu, po to helix, tai jisai aplink tave skrenda, bet vis tolsta. Rocket, tai tiesiog šauna į viršų ir bumerangas, nu tokio trajektorija aplink tave apskrenda bumerango formą. O čia išbandžiau asteroidą, tai toksai visai pasižaidimų įdomu, gražu pasižiūrėti. Ir gal biškį pagyvina tos video. Čia realiai tu darai, tarsi nepaspaudi ir tau kamera pati ten dronas paskrenda į orą, sufotkina iš visų pusių, sufilmuoja iš visų pusių rakursus ir ten sujungia, žodžiu, tau galvus toksai galutinis video. Visai toksai įdomus. Ir ką retai naudoju, tai yra sport režimas. Ant sport režimo eras gali išvystyti iki 60 km per valandą. Čia 59, man atrodo, skrenda. Aišku, tokio nėra gal didelio efekto, nes realiai kuo žemiau skrenda kažkokiu lygumu, tada tas greitis taip stipriai jaučiasi. Bet sport režimas, nežinau, nereikėtų jo labai daug naudoti, nes čia tikrai greit skrenda, tarsi nematosi, aiškiai. Nes žiauri daug batakė siurbė. Belia kaip siurbė batakė, tai sport režimas nebe, nežinau, kai vieni rekomenduoja, kai tau reikia iš kažkokios vietos kažką nufotkinti, tai kad greičiau tiesiog iki jos nuskristum, tai nu, tada įsijungi sportą. Nes šiaip filmavimo, tai sporto realiai tikrai nereikia. Čia labiau tokia kaip atrakcija, pasižaidimas. Bet tikrai labai tikiuosi, kad išeis kelionės metu va daugiau to follow panaudoti, nes kadrai tikrai geri gaunasi ir aš manau kelionės metu tai apskritai šitos bus dronas vienam pagrindinių mano kamerų, kur ta prasme tie vaizdai sugebės perteikti tas vietovės, kur aš ir keliausiu, tie visi fjordai, kalnai, ten bus tikrai kosminių vaizdų, tai labai stengsiuosi jau droną išsaugoti visos kelionės metu, kad nesulūžtų. Aš šiandien visą dieną prasidėjau dar prie maršruto planavimo, tai realiai visas maršrutas yra gatavas. Kai kurių žmonių, kai kurius taškus tikrai dasidėjau ir ačiū labai, kad davė tą visą informaciją. Ir rytoj, tiksliau, šiandien tada paskelbsiu aš jau maršrutą. Ta prasme, jo, paskelbsiu maršrutą ir bus ne tik, kad visas bendras maršrutas, bet ir bus atkarpo maršrutas, kur galėsit per Google Maps'us prisizuminti ir matyti tikslias vietas, pro kur važiuosiu. Tai maršrutas užbaigtas, viskas sėkmingai, nebedaug liko. Ačiū, kad prenumeruojat ir bandysiu greit sukti kitą vlogą. Tikrai kartais trūksta idėjų apie ką pavloginti, kad kas jums būtų įdomu. Kad ir man artimo, tai jeigu turi dar kažkokių idėjų, rašykit apie ką pavlogint, kas jūs domintų. Tai labanakt, bent pas mane, pusė pirmos.